Miškuose žvėrių šeryklos kol kas tuščios. Tokia žiema, kokia yra iki šiol, nepavojinga žvėrims. Sniego danga jiems keliauti netrukdo. Todėl briedžiai, elniai ir stirnos gali patys pasieškoti maisto. Specialistai skatina visuomenę lesinti paukščius arba šerti žinduolius, pavyzdžiui, stirnas, tik baltojo bado metu ir tik tinkamų laukiniams gyvūnams pašaru. Tam pritarė ir medžiotojas Tomas Davidonis. Anot jo, medžiotojų tikslas nėra padaryti laukinius gyvūnus naminiais. Mūsų principas toksai, kad kaip pasakyti, be reikalo nemaitinti, žvėrelis ir žvėrelis tai yra miško gyvūnas, tiek šernas, tiek briedis, tiek elnės, stirna ir stenelio jos patys susiranda. Ir na, nėra tikslo padaryti jų naminiais, tai mes pavyzdžiui ir tą papildymą ir skatinam labiau, kai tai yra šaltasis sezonas, kai tai yra bado metas. Tuo metu, kai rengėme šį vaizdo reportažą, sniego tikrai netrūko. Medžiotojas sako, kad kai kuriems gyvūnams sniego gausa jau sukelia problemų natūraliai susirasti maisto. Yra nemažai sniego, yra šalta ir ypač kas yra pavojingas stirnoms, tai kai vyksta atodrėkis užšalimas ir susiformuoja tokia sniego pluta. Ir stirnos jos negali atkapstyti, prisikasti iki žemės ir na, negali susirasti savo maisto. Ir va tada jiems yra, kaip pasakyti, ir pavojus, ir reikėtų tada jie šiek tiek papildomai pamaitinti. Ir pats geriausias dalykas, tai va būtent kaip ir minėjome, tai yra ėdžios. Lietuvos zoologijos sodo vyriausiasis specialistas Benas Arūnas Noreikis Grynas LT telefonu teigė, kad esama sniego danga šią žiemą dar tikrai nebuvo ekstremali, kad reikėtų papildomai šerti gyvūnus. O medžiotojai esą tai daro, norėdami pritraukti daugiau žvėrių į savo medžioklės plotus. Tai aš nežinau, dėl kokios kitos priežasties reiktų šerti gyvūnus gamtoj. Nebent jūs norite prijaukinti prie ėdžių, kad būtų lengviau jos sumedžioti. Bet šiaip tai laukiniams gyvūnams pašaro tikrai nestinga. Kanopos tai kietos, žinokit, jie prasikapsto neblogai ir plus ta danga, tai jinai skiriasi. Jeigu arčiau miško ar pačiame miške, tai irgi nebūna vėl tokia kieta. Tai jie tikrai susiranda, nes jeigu būtų kitaip, tada mes labai dažnai rastum išsekusius laukinius gyvūnus žiemos metu ar iškart po žiemos. Nors specialistai to daryti ir neskatina, vėlyvą rudenį Nemenčinės gyventojas Nerijus pradeda maistu pildyti šalia namų įrengtas ėdžias. Kaip pats sako, laukinius gyvūnus jis maitina, nes taip darydavo ir jo tėvai. Pašnekovas papasakojo, kokiais kriterijais remdamasis jis įsirengė šią šeryklą. Pagrinde reiktų statyti tvirtą konstrukciją, kad sakykime, didesni kanopiniai žvėris kaip briedžiai arba elniai nenugriautų jos. Ir daryti pertvaras būtent šienui, kad neištemtų iš karto tie visi kanopiniai žvėris tą šieną iš karto visą. Ir galima, aišku, papildomai grūdam padaryti tokias, sakykime, šeriklėlę, būtent irgi stirnom, elniam, briedžiam. Čia irgi neprivaloma, aišku, bet pagėdaujama. O kas ateina? Kokie gyvūnai dar miško ateina? Pagrinde, kaip ir minėjau, tai stirnos, turėliniai, briedžiai, zuikiai. Lietuvos zoologijos sodo vyriausiasis specialistas Benas Arūnas Noreikis niekam nerekomenduoja maitinti laukinių žvėrių. Esant tokioms lengvoms žiemoms kaip pastarosios, to daryti tiesiog neverta. Bet to svarbu žinoti ir kokiu maistu galima šerti žvėris. Svarbiausia konsultuotis su specialistais. Esant būtinybei, jie paaiškins, kokio konkretaus maisto tuo metu reikėtų ir kur jį nešti ir kada baigti gyvūnų maitinimą. Nei Lietuvos zoologijos sodas to nerekomenduoja, nei įvairios gyvūnų gerovės organizacijos, kadangi vis dėlto gyvūnai jie turi savo natūralų mitybą gamtoj ir kai papildomai kažką tai išstatai, tai išmuša juos iš vėžių, galim taip sakyti, nes maistas gali būti netinkamas arba neįprastas jiems ir tai sukelia ir įvairių problemų. Kadangi gyvūnas prieėjus prie ėdžių, tai gal gali gauti kažkokį ten papildomų maistinių medžiagų, kur jie yra nereikalingi, arba tas gyvūnas irgi, kadangi racionas staigiai jiem pasikeičia, gali sukelti viduriavimą. Medžiotojas pritarė, kad gyvūnų globa netinkamų laiku ir netinkamais produktais padaro daugiau žalos nei naudos ir priminė, kad šernų šerimas Lietuvoje draudžiamas. Patys žmonės turėtų būti sąmoningi, tai tikrai nereikia pilti kažkokių atliekų iš maisto, nenatūralių produktų.
stirnoms pačioms, tai yra šienas, druska, grūdai pilnai pakanka. O dar kalbėjome, kad ir šernų, ar ne, šitose lovėse irgi jos negalima laikyti ant žemės. Su šernais tai yra kita situacija. Jų apskritai negalima, ar ne, maistyti? Juos medžiotojai vilioja, yra, kadangi turbūt žinote, yra afrikinis kiaulių maras, yra reikalavimai palaikyti tam tikrą, tik tam tikrą lygį ir mažinti šernų populiaciją Lietuvoje. Ir na, nemažai yra užkirtusių tų šernų, bet kas... ką galima prie bokštelių, tarkim, vilioti, tai yra viliojimo vietos, yra nustatyti reikalavimai, kiek galima maksimaliai pilti į tas vietas ir ką daryti, ko nedaryti. Tai iš principo negalima pilti ant žemės. Tai medžiotojai turėtų įrengti ir įrenginėje tai tokius lovius uždarus, kaip kad ir vat, pamatysite. Ir svarbiausia, kad nepatektų vat, būtent dėl to maro plitimo pavojaus, nes nebūtų pilama ant žemės nei grūdų, nei kitų pašarų.